Sveiki, šiandien trumpai kaip vilioti stirninus. Aš vilioju su Nordic Raw ir Butalo viliokliu. Viliojimo principas ganėtinai paprastas, ateinu į vietą, 10-15 minučių pasėdžiu, kol viskas nurimsta, nutyla ir pradedu vilioti su jauniklio garsu. Tas pats viliojimas, tai 4 kažkur pakartojimai, kas maždaug sekundę. Kažkas tai tokio. Va, tada darau 10 minučių pertrauką, perinu ant patelės garso, lygiai to pačiu principu, ir jau paskutinė viltis yra patelės streso garsas. Nežinau, ar čia teisingas išreiškimas ar ne. Patelės streso garsas tai yra tas garsas, kaip patelė rujos metu persiekioja stirninas, jinai stengiasi nuo jo pabėgti ir skleidžia būtent tą garsą. Tai idėja tame, kad jeigu jūs esat kažkokio tai stirnino teritorijoje, jis greičiausiai atbėgs pasižiūrėti, patikrint, kas čia vyksta. Tai ką, pradėkim nuo jauniklio garso. Jauniklio garsas su Butalo viliokliu skamba štai taip. Su Nordic Raw yra šiek tiek viskas sudėtingiau. Jums reikia apsižiūrėti viliokliu, susidėlioti taip pagumas. Su lūpomu spausti čia, o su dantimu spausti čia. Tai va, garsai ganėtinai panašus, tačiau patelės garsas Butalo ir Nordic Raw jau skiriasi. Patelė. Su Nordiku su lūpom spaudžiat šitą gumą. Dar čia yra tokia skylė, kurią užspaudus galite išgauti žemesnį garsą. Tai va. Ir jau paskutinė viltis, kaip aš sakau, tai yra streso garsas. Su Butalo skamba taip. Su Nordic Raw jum reikės perkelt gumą žemiau. Štai taip. Su dantim sukasties pirmą žymę. Tai va, viskas ganėtinai paprasta. Šiandien tiek. Laukiu komentarų ir iki susimatymo.